Žinot, kas čia yra? Vaikystėje mes darydavom taip. Matot, kokie pukai. Tai yra meldo sėklos. O prie ko čia tie meldai? Tai aš jums netrukus ir papasakosiu. O kol kas aš jau keletą paimsiu vienam ritualui, kurį rytoj atliksim su draugais, gyvai žmonėmis. Apie tai šiek tiek vėliau. Graži puokštė. Špyga taukuota. Prieš porą dienų užmačiau vieną vaizdainiuką. O ir vakar draugas pasidalino juo. Ne, ne šitas. Čia šiaip. Ne draugas. Tai va, draugas pasidalino vienu vaizdainiuku. O, kurį galite čia pamatyti. Ten asetinai, alanai. Kalba rusiškai ir dalinasi viena žinia, kurią skelbė, kad rytoj, tobiš, kas rytoj čia bus, šeštadienis ar sekmadienis, nu nesvarbu, žiūrint, kada įdėsiu šitą filmuką, tarp 12 ir 2 valandos tie asetinai prašo visų uždegti pas save, savo kiemuose, valduose, prie namų, šventą ugnį, ką tai reiškia. Šventa ugnis tai iš šventų sandalo medžio malkų, jokavio, iš malkų, bet ne taip atliekų kažkokių statybinių ar darko, bet iš tikrųjų medienos malkų, pjaustytų kapotų ir ugnis turi būti uždegta, nu, kaip jis sako, blagarodnum sposobom, blagarodnui agonį, tai kilniai, ne su kažkokiu degiu skysčiu, ne su benzinu, ar ne, apsisijojus tą laužą, bet su skiltuvu, senoviškai, na, o jeigu kas neturit, nemokat naudotis, nu, iš bėdos galima ir su degtukais pabandyti pasitelt, kaip sakant, technologijas į pagalbą. Na, taip pat sveikintina, kad jeigu bus saulėta diena, galite su padidinamuoju stiklu pabandyti žiebti tą ugnį. O kad lengviau būtų uždegti, tai vat, pradžioj vaizdainio rodžiau jums apie meldus, kad aš jų priskyniau ir matėt, kaip aš jį sąlyginai susprogdinau, trenkdamas į turėkliuką. Tai va tie pukai nuo padidinamo stiklo ar nuo degtuko, jie, nu, sąlyginai greitai įsiliepsnoja, jeigu jūs dar papūsit, tai galite įpūsti normalio ugnio, o po to smulkiai pakapotų malkyčių, tokių prakurų, taip sakant, ir užmėsit normalesnių malkų. Tai va, tas laužas jau 12 valandai turėtų degti visą galę, kaip sakant, ir kokias bent porą valandų jis turėtų degti ir rusiant jo gesint po to negalima, nei užtryp, nei užpilt, ko nors, tegu vis rusiant iki galo, kol pats užges. Ir tai yra toks tarsi portalas plazminis per ugnį kreiptis į mūsų protėvių, į mūsų dievų, tų visų, kurie čia globoja visą gamtą. Vat į tą visą būrį, į tą bendrą dvasę, į tą perkūną, jūratę, vaivą ir visus kitus, tuos dievus, tuos globėjus, visų ir paprašyt per tą ugnį, o tos dvasios, kuris saugomus, teisės į pergalę. Nes šiaip ta teisė į pergalę egzistuoja, bet, nu, kaip matom, praktiškai sunkiai mums tos pergalės gaunasi, arba iš viso mes jų, nu, nesutinkam savo kely. Tai va, pirmiausia, norint laimėti, norint pasiekti pergalę, reikia paprašyti teisės į pergalę. O mes tą teisę prašyti ir teisę turėti pergalę turim, nes mes esam nugalėtojų ainiai. Na, bent jau aš tai tikrai žinau, kad mano protėviai keliavo tam tikrų laiko, ne tik į Berlyno, iki Vokietijos, kad tą pergalę pasiektų. Tai va, gal aš pilnai ir neversiu to filmuko, šito pasisakymo, šitų dviejų vaikinų iš Osetijos, Alanijos. Kas suprantant rusiškai, suprasit patys, o esmę pasakiau, kad rytoj, tarp 12 ir 2 valandos, būkit geriau, uždėkit šventą ugnį. Ir per tą ugnį paprašykit savo protėvį, savo giminės, savo dievų dvasios, tos bendros, kuris augo visus mus, už mus visus ir už save, kad duotų teisę į pergalę. Ir mes ją pasieksim.
Tai tiek tam kartui, o kas norit pasižiūrėti originalą, matau vaikinukų kreipimasi, nu kokiu tam vaikinukų vyru, tai nuoroda apačioj, pereikit ir matysit. Sėkmės ir pergalės visiems. Tarp kitko, iš visų tų popierių, ant kurių jūs renkat parašus, nu to biš ten referendumams, peticijoms, valdžiai kažkam ten pakutent, būtų daugiau naudos, jeigu jūs tos popierius paprasčiausiai sukurentumėt. Nu tai ten porą kalorijų šilumos išsiskirtų, o prisidėtumėt prie visuotinio atšilimo. Bet ne tame šventame lauže, kur renkit, kitame.